show.
Jūsų tiek matyti ir belen kaip seniai grojom Narautose, tai žiauriai, žiauriai smagu čia sugrįžti ir valiamba, sienai, hevra, žiauriai, žiauriai smagu. Jo, ir ryte, atiduok maikę. Viskas, koncas baigė. Ko laukia mūsų naujo albo, tai biški paspoilinsim naujų gabalų. Tai jo, važiuojam. Man dabar aš labai pikta ir labai liūdna, nes blėt mano valgalą įsipylė visą. Tai kiek liko, tipo? Ok, jau linksmiau. I'm not even
Yeah.
We'll be right back.
He was like you could dead, he never seen. A man so hard to reach by his blue eyes. In manless peace, he never says it twice. You call him dead, cause that's what he's read. So break the rule and wake him dead. Do you think this is what he's fighting for? Trust your command, he is alive. We'll be right back.
Žiauri! Afijanai jūsų. Tokio blad smarvė jūs. Sorry, kad keikas, bet... Jeigu galima, leisiu savo 30 sekundžių trumpai nusišnekėti. Man neleido ją šitą daryt, bet tipo dabar jau. Šito gabalo pavadinimas yra Time to Act, jeigu žinot. Ir daug kas sako, kad čia tipo Time to Act, tai laikas, tipo for action, tu gali change the world and ir taip toliau. Tai čia ne, čia laikas vaidinti yra iš tikrųjų, Time to Act. Laikas vaidinti. Čia daug liūdnesnė istorija. Malonu žinoti. Žinot, kaip bosistai visada paskutiniai sužino viską bendę, apie ką dalykai vyksta.
Ačiū, Hebra. We'll be right back.
Taip, taip. Mes bandom žengti ten kokias naujosios technologijos, kažkas, davai, fotkę sumetam visi, padarykit geriausiai, ką gali. Yeah! Bet ne gay selfie, o true selfie. Ne piderasna, va, kaip žmogus pasakė labai teis. Dabar labai svarbiai reikia eit gert.